Kauniečių bandymas išsaugoti paskutinius kaštonus Smetonos alėjoje baigėsi areštinėje. Prieš saujelę žmonių, kurie paskutinę dieną saugojo medžius, buvo mestos gausios policijos pajėgos. Tie kaštonai ir jų apsauga yra to pačiu ir žmogaus teisės į savo aplinkos kūrimą savo mieste apsauga. Tai yra labai svarbus dalykas, mes juos saugosim. Gyventojai pasitelkė įvairius argumentus, bandė įtikinti pareigūnus, kad medžiai pjaunami neteisėtai. Jie netinkamai nepaženklinti, bet to savivaldybė pati jau pranešė, kad iškirto visus medžius, kiek buvo suplanavusi. Savivaldybės pranešimas viešas jų puslapyje yra parašyta, o štai yra 17 dienos, kad kiek medžių jau yra pašalinta. Smetonos alėjoje 217. Pažiūrėkime leidimą dabar. Leidimas yra išduotas. Rugpjūčio pirmą dieną. Taip, rugpjūčio pirmą dieną 217. Va štai 217 medžių iškirsti. Antstolis, kuris dalyvavo 18 dieną, fiksavo, kad šitie medžiai nėra pažymėti. Tačiau pokalbis netrukus virto veiksmais. Policijos pareigūnai jėga išnešė žmonės ir susodino juos į policijos automobilius. Jūs perspėjau, kad jeigu jūs nevykdysite mūsų policijos pareigūnų teisėtų reikalavimų atlaisvinti šitą teritoriją, jūs galite būti patraukti administracinėn atsakomybėn ir prieš jūs gali būti panaudota fizinė priemonė. Kolegos, prašau, Kauno, iš kažkogų. Visus, prašau atlaisvinti teritoriją. Mes nepažeidžiam viešosios tvarkos. Patraukus žmonės, suburzgė ir pjūklai, likę kaštonai virto nuo šlaito. Kauno savivaldybės atstovai ir toliau tikino, kad medžiai ne tik pažįsti puvinio, bet ir trukdė darbams. Tačiau valdininkai, beaiškindami, kam iš tiesų šaligatviui ar keliui tiesti trukdė medžiai, labai painiojasi. O piketuojančius menininkus vadina tiesiog politikieriais. Aš skaitau, kad tai yra su kažkaip suinteresuotų organizacijų, grupelį organizacija ar kažkas, tai, kurie nenori prieš pokyčius mieste. Kaunas tvarkosi ir Kaunas toliau tvarkysis. Bet tų žmonių darbai kalba ką kita. Jų darbai kaip tik garsina Kauną ir jie už pokyčius. Tai šitoje vietoje truputėlį kažkaip nesuderinti. Galbūt, bet jie nežino tikros situacijos iki galo. Jie nemato, kad tai, tų medžių šaknis yra pažeistos ir kad tie medžiai kelia. Tuo metu trys menininkai Vytenis Jakas, Auksė Petrulienė ir advokatas Saulius Dambrauskas kelioms valandoms atsidūrė už grotų Panemunės policijos komisariete. Teisininkas sako, žinojęs, kad prieš jį bus imtasi brutalių veiksmų. Penktadienį Kauno savivaldybė sušaukė komisiją administracijos šitame viešame susirinkime. Iš jo išėjus net keli jame dalyvavę asmenys mane asmeniškai informavo, kad buvo aiškiai nurodyta, kad advokatą Dambrauską duota komanda sulaikyti. Policijos pareigūnai dėl savo veiksmų sulaukė kritikos, esą išvydę, kai buvo susidorota su Smetonos alėjoje buvusiais žmonėmis, nuo šiol visi kiti bijos ir žodį pratarti. Pareigūnai tikina vykdę savo pareigą ir užtikrinę viešąją tvarką, tačiau taip ir neatskleidžia, kas paprašė pagalbą sutramdant jiems neparankius piketuotojus. Kas pranešė jums apie tai, kad žmonės ten renkasi? Aš jau sakiau, buvo gautas pranešimas. Ar galite įvardinti, kas savivaldybė? Visuomenė. Ar nebuvo tos priemonės perteklinės, nes iš tikrųjų dėl kelių žmonių buvo gausios policijos pajėgos? Ne, jūs supraskite, kad įstatymai turi galioti visiems vienodai, ar ne? Jeigu kažkas vykdo kažkokius teisėtus darbus ir jiem trukdo neteisėtais veiksmais, tai reiškia, mes privalom, policija privalom užtikrinti, kad būtų teisėti. Kad būtų laikomas įstatymą. Nors ir paragavę laikinos nelaisvės, kauniečiai savo, kad pasiekė pergalę. Jie nežada sustoti, juolab, kad po ekspertų apžiūros paaiškėjo, kad nupjauti sveiki medžiai, o tai padarytas milžiniškas nuostolis miestui. Šiuo metu pagal mūsų preliminarius skaičiavimus žalos paskaičiavimo metodiką vien Smetonos alėjoje padaryta žala apie 150 tūkstančių eurų nupjaunant šiuos medžius. Kol vieni už medžių išsaugojimą kovojantys kauniečiai laiką leido areštinėje, kitiems prireikė ir medikų pagalbos.